Lukiškių aikštės iki rotušės. Spalvingos eitynės, kaip ir prieš 400 metų. Kaip niekad gausiai į Kaziuką suplūdo žemaičiai, su žemaitijos simboliu meška, atsivežę ir poškos baublį, pinigų kalimo aparatą, kitus įspūdingus, jiems brangius daiktus ir žemaitišką šnektą. Šiandien vidudienį atidarytos žemaičių dienos su didžiule programa. Didelę džiaugamės, ką galim vienam būrė susitikti, gražia rokautais, ką jūs mumis suprantat. Čia žemaičiai kalė ir savo pinigus. Mes kalam, nu žodį kalam, nu tai kalam grašius, pinigus, kur galės atvažiauti į Telšius ir pirkti, kaip aš kaminavojau, ir paltį lašinių, ir taip turau, nu baisę pigę. Turam dušį nuostabį žemaitišką. Kul atvežėm? Atvežėm kolektyvų, meno kolektyvų, atvežėm parodą dailės ir vaikų, ir profesionalų, ir orkestras muzikos mokyklas, ir dailės mokyklas, vien žodžiu atvažiavom beveik 6 autobusą. Entuziastai iš Raseinių rajono demonstravo prie 100 metų žemaičių bajoro Pšemislovo Neveravičiaus išrastą aštunratį vežimą. 1907 metais sukūrė tokią aštunratį važiuoklę, kuri vėliau tapo visoj kariniai pramoniai naudojama ir mėnuleigis pagal tą principą padarytas. Ir dabar važiuojančios, sunkvežimiai važiuojantis pakelia tą tinginį tiltą vadinamą. Bajoras Neveravičius, važinėdamas šiuo aštuonračiu, mėgdavo gerti arbatą. Ir sako, neišsiliedavo nelašo, taip lygiai riedėdavo tas aštuonratis. Žemaičių dainos, šokiai, eilės ne tik šioje aikštėje. Spalvingas šis kaziukas ir žemaitiška šnekta. Čiučiuruka tai yra lietuviška būt žirne. Žirne? Žirne. Tromne ir tikrai. O dar kokį žodį, žekis? Žekis yra kojinis. Kad vilniečiai ir žemaičiai geriau suprastų vieni kitus, rytoj į žemaičių kalbą mugėje bus verčiama Užupio Respublikos konstitucija. Pasak etnologo Liberto Klimkos, turėdama šimtmečių tradiciją, rodydama rankų darbo gaminius, džiugindama unikaliomis vilnietiškomis svarbomis, Kaziuko mugė neturi lygių aplinkiniuose kraštuose ir verta Europos dėmesio.